po antro pasaulinio karo, kad nebūtų jokių diskusijų, kam šitas kraštas turi priklausyti, tai atsiųstas į Punską Lenkijos atstovas, vietinių gyventojų vardu, pasirašė raštą į Lenkijos nacionalinį gynybos komitetą, PKVN, Polski komitet vyzvolenia narodovego, pasirašė raštą, kad Punsko gyventojai, tai reiškia, supraskim, visos apylinkės, prašosi, kad būtent tas Lenkijos gynybos komitetas juos priglaustų prie savo valstybės. Taip, kad jau nebuvo kažkokių diskusijų po antro pasaulinio karo, nepriklausomai, kad formaliai šitas kraštas, jo atplėšimas, galima sakyti, šito krašto, jeigu formaliai tik tai pasižiūrėjus, tai reiktų sakyti, kad bandė dar Brazaitis, sukūręs tokią prieš Tarybų sąjungos puolimą, įkūręs Lietuvoje tokią vyriausybę, bandė dar taip pat ir šitą kraštą kažkur paminėti. O po antro pasaulinio karo vėl lietuvių gyvenimas nebuvo lengvas šitam krašte. Ten, kur buvo prieš karą kopo daliniai, tai reiškia korpuso chroniai pograničia Lenkijos pasieniečiai, tai prisimena dar mūsų tėvai, beveik visi, kad ne tik buvo persekiojami lietuviai, bet net negalėjo laikyti šunų, dėl to, kad eidavo po langais kareiviai pasiklausyti, ką kas kur kalbama. O šuo lodamas išduodavo jų pobūdį. Toks pasirodė Lietuvoj jau prieš karo metais. Biržiškos parašyta knyga Vilniaus Golgota. Ta Vilniaus Golgota perspausdino dabar jau atkūrus nepriklausomybę. Vilniaus Golgotoj diena po dienos suregistruota yra visos piktadarybės, kokios buvo daromos šitam krašte. Kiek kas kur buvo muštas, kiek kas net nušautas, kiek kas kažkur turėjo sulaikytas, persekiotas. Į knygą neįdėjau, bet Suvalkų archyve suradau iš Paliūnų kaimo, kurie buvo policijos priežiūroj, kurie buvo įtariami ir pastoviai juos policija prižiūrėjo. Gipas Antanas, 32 metų, Tumelis Antanas, 26 metų, Sinkevičius Antanas, 32 metų, Sinkevičius Adomas, 42 metų, Valulis Kazimieras, 26 metų, Baliūnas Antanas, 32 metų, Kliukinskas Juozas, 39 metų, Baliūnas Vincentas, 34 metų, Budzaika Jurgis, 35 metų, Alulis Pranas, 44. Pažiūrėkite, tik iš vieno kaimo, ko kiekvienas kaimas turėjo, va būtent šitą policijos priežiūrą, kurie buvo pastoviai sekami. Po antro pasaulinio karo, pasikeitus Lenkijos valdžiai ir veikiant dar Lenkijos pogrindžioj, lietuviams nei vieni, nei kiti nebuvo palankus. Nei vieni, nei kiti jų niekur negynė. Vokiečių išvežti 41 metais, arba išvaryti tiksliau, o pagal dokumentus tai savanoriškai išėję, lietuviai į Lietuvą, kai bandė grįžti, buvo persekiojami. Suvalkų starosta darė viską, kad lietuvių nepriimt kaip po tarybų Lietuvos piliečių. Ir buvo tokių, kurie parvažiuodavo, išsigandę grįždavo.
kai kurie visiškai jau nevažavo. Nu, o pavyzdžiui, Sankūrų Parancevičių atėjo į kiemą, paklausė, ko jie neišvažiuoja, nes jis buvo įspėtas. Jei pareiškė, šeima pareiškė, kad neišvažiuos, išvedė į kiemą nušovį. Be jokio teismo, be nieko, va būtent tokie atvejai buvo pas mus. Bet žinoma, dar išeidami pagrasino, kad žmona, kad jeigu neišvažiuosi, tai ir tavo toks, bus toks pats likimas. Jie neišvažiavo ir liko ir gyveno tiek, kiek gyvena paprastai žmonės. Taip kad tai buvo pirmos represijos. Pasidėjo 50 metais šito krašto kolektivizacija. Sovietinių pavyzdžių buvo kurami kolūkiai, vadinami spaudžiai produkcijai. Ir kad žmonės masiškiau stotų, tai Paliūno kaimo tris šeimas iškėlė. Pirmiausia iškėlė Baliūnų šeimą, bet iškėlė čia į Rytprūsius, Olicko dabartiniai apskritai. O Parancevičių ir Tumelių šeimą iškėlė net iš Ščecino vaivadiją. Puikiai prisimenu tą dieną, nes aš buvau trečioj klasėje, pranešė man mokykloje, kad eik namo, nes jūs išvežam. Kai parėjau namo, jau buvo vežimai pakrauti ir tą raštą su Suvalko apskrities tokiu, visiškai to galima sakyti, su, net neanspauduota, o tik parašyta Suvalko apskrities prezidiumo vardu, įteikė 9 valandą ir iki pirmai liepė, kad susikrovė įsikraustyti. Žinoma, beveik 30 hektarų ūkis, keliolika karvių, arkliais buvo dirbama, gal 6 arkliai, nu, nekalbant apie kiaulės, vištas ir visą kitą turtą. Ką buvo galima per tą laiką susikrauti, ką pasimti, tai galima patim aš daug suprasti. Trokiškių geležinkelio stotyje buvo paruošta apie 30 vagonų, prekinių vagonų, į kuriuos kiekviena šeima susikrovė savo mantą, su kokius norai galiai pasimti gyvulius, nu kiek tų gyvulių gali pasimti kažkokios pašartės, kur veš ir kiek laiko važiuos, niekas absoliučiai nieko nežinojo, niekas nesakė visiškai. Ir taip traukinys jau vakare iš Trakiškių geležinkelio stoties išvažiavo su maždaug 30 šeimų. Vežė beveik savaitę laiko, pamažiai po atskiro vagono kažkur atkabindavo, bet jau pasiekus buvusias vokiečių žemės vakarų dabartiniai Lenkijai, Pamaryje. Mūsų du vagonus su Burbiškių Kraužliais ir mūsų šeima atkabino Ščechov kaime. Kad būtų gal mums geriau suprantama, Ščechov kaimas buvo Myšlibožaus apskritėj. O Myšlibuž mes žinom, kaip, kas tai per miestas, būtent vokiečių Soldinas. 11 km nuo Daraus ir Girenio žuvimo vietos gyveno. Kiekvienais metais, galima sakyti, tėvas rašė raštus, prašymus, kad sugrįžt atgal. Bet neleido. Tai tokiu būdu pasirinko kitokį kelią. Pirmiausia, sugrįžo į Rytprūsius, į Elką, kad jau būtų arčiau namų. Paskui už Elko į Olecką, kad dar arčiau būtų. Na ir paskui Olecko apskritai Grizuose baigiau 7 klasę, ne Grizuose, o Mozūruose, ar Grizuose gyvenam 7 klasę. Ir į 8 klasę jau bandžiau stot Suvalkuose. Tada mokytojas Toskeliūnas rinko mūsų krašto vaikus ir 53 metais surinko visą klasę.
prie Suvalkų licėjus, galime sakyti, įsikūrė Punsko licėjus užuomazgą. Virš 20 kelis vaikus mūsų krašto priėmė tada į 8 klasę. Žinoma, ta klasė, kol ją surinko, pradėjo, galima sakyti, darbą ne rugsėjo 1, o prieš Kalėdas. Bet ta klasė, kaip lietuviškai, įsilaikė iki 11. 11-okom buvo organizuojamos pedagoginės kvalifikacijos, laikė egzaminus iš pedagogikos, psichologijos, metodikos ir jie gavo pradinio mokymo kvalifikacijos diplomus. Tuos mokytojus, beje, be abejo, jūs kai kurie pažįstat, tai buvo Algis Uzdila, buvo Jonas Staskevičius, tai buvo iš likusių mokytojų, dar galvoju taip greitą, nesuskaičiuosiu. Bet toj klasėj buvo Sidarienė, Sidaris, va būtent. Ir dar tie, kurie šičianai paskiau, buvo pirmi šito krašto mokytojai. Jie buvo baigę tą lietuvišką klasę. Buvo daromos pastangos, kad Suvalkuose suorganizuot kitą po metų vėl 8 lietuvišką klasę. Bet susirinko ne visai 10 vaikų. Iš jų, jeigu prisimintum, Jurgis Valinčius buvo. Onutė Marteckaitė, Padėjūtė, kažkuri, tai bus tos keliūnienė, mama Marytė Padėjūtė. Taip, kad jie buvo prie lenkiškos klasės ir turėjo lietuvių kalbos pamokas, po kelias pamokas savaitį. Dar po metų vėl buvo bandoma organizuoti klasę. Ir būtent toj klasėje, kurioje ir aš buvau, mūsų buvo 13 lietuvių. Tai ir nesudarė atskiros klasės, o sujungė su lenkiška, virš 30 vaikų kartu. Ir būtent 56 metai, tai mūsų krašte ypatingi. Dėl to, kad tuos išvežtuosius 49-50 metais leido jiem sugrįžti į namus, į savo tėviškius ir atgauti savo ūkius ir žemės. 56 metai tai Punsko licėjus pradžia, lietuvių kultūros Punske pradžia. Ir galim sakyti, kad nuo to laiko lietuviai yra kaip tautinė mažuma ir turi gyvena be kažkokių ypatingų represijų. Ar visas pilietinės pareigas atliekantis turi pilną teisę taip pat į savo kultūros kažkokį puoselėjimą. Nors saviveikla pasidėjo truputį anksčiau mūsų krašte, skaičiuojam, kad 51 metai buvo pirmi mūsų saviveiklos pasirodymai. No, ir pamažai pasiekėm šitas dabartinės dienas. Taip kad per tą laiką, kas įvyko, kas pasikeitė, jeigu Paliūnų kaime, tai 44 metai visi vokiečiai, kurie save laikė vokiečiais iš Paliūnų, išvažiavo. Neliko nei vieno. Po kiek laiko viena vokietė sugrįžo į Paliūnus. Tai buvo Vitlipienė sakydavo, o ji buvo panelė vardas Vitlip. Ir išbuvo iki savo gyvenimo pabaigos. Bet apsilankęs Paliūnuose vienas iš gyventojų paliko savo atsiminimus, jo tenai knygoj surasi tuos atsiminimus ir pasiskaitykit. Nu, kad vis dėlto vokiečiai nedraudiški buvo lietuviams, nepriklausomai, kad Lietuvoj vokiečius pasitiko kaip išvaduotojus, nes jau buvo įsigalėjusi sovietinė Lietuva.
Tai pirmas vokiečių nedraugiškas žygis mūsų krašto lietuviams, tai buvo tas išvarinėjimas į Lietuvą. Atrodo, kad toks pavadinimas, kad tremimai į tėvynę, labai keistai skamba. Tremimai į tėvynę. Mūsų žmonės labai tvirtai įaugę į savo žemę ir nepriklausomai, kad važavo neva į tėvynę. Daug liko tokių gyvų kalbų tarp mūsų žmonių, ką jie sakydavo. Tarpusavį, ar važiuoti tą Lietuvą, ar nevažiuoti, nes pradžioj buvo raginimai, dar be to. Ir dauguma vis dėlto jau tarybinė Lietuva mūsų krašto žmonių nepasitikėjo. Ir ragino vienas kitą, kad nevažiuoti. Nu, bet vokiečių šičinai pavartota jėga, tie, kurie neišvažiavo, vokiečių uždarė į Suvalkos į kalėjimus. Kurie savanoriškai kabutėse neišvažiavo, atsidūrė kalėjimai. Laikė jos tol tiek, kiek tie, kurie sutikdavo, kad išvažiuos, pasirašydavo sutikimą išvažiavimui, juos paleisdavo. Tie, kurie nesutiko išvažiavimui, juos laikydavo iki kol tą akciją visai iškeldinimo lietuvių šito krašto baigėsi. Ir, pavyzdžiui, mano tėvas nepasirašė ir liko ir sugrįžo atgal į Paliūnus. Bet Paliūnuose vienas iš vokiečių kaimynų apžiūrėjo, kad jo menki namai, tai, o Parancevičiaus geresni, tai liepė įsikraustint ir jisai užėmė mūsų ūkį. Įsikraustinta gerai, ne į Lietuvą tuo metu, ale Burbiškių Žukauskai buvo išvežti ir dar davė tada Žukauskų sodybėlę tėvui. Taip kad mes... Aš tik tada, kai buvau gimęs, nes kovo mėnesį gimiau, o kaip kartas dar pavasarį. Bet kol su paskutiniu vežimu, kai važiavo savo turto, tai jau būtent Paliūnų kerštinas, tas vokietis, jau buvo susikraustęs į mūsų sodybą. Taip kad šičianai tie trėmimai ir tie žmonių likimai buvo labai įvairūs, buvo tokie būtent laikai ir galim drąsiai teikti, kad per šituos atskirų žmonių likimus mes galim pamatyti visą istoriją susijusią su Lietuva, Lenkija ir galim sakyti ir net pasauliniais įvykiais. Dabar apie atskiras šeimas, kurias daugiausia ruošia va, būtent Birutė. Tai manau, kad tos informacijos yra palyginus trumpos. O tiek, kiek kai kurie, su kuriais aš kalbėdavau, tai žinoma, ten sutikdavo pasakyti, sakydavo, kad nuotraukos tai jokios neturiu dažniausia. O ten po truputį tik tai. Ir už tai tie, kurie patys neparašė, nu tai jos yra tos informacijos gal ir per trumpą.